Ну и свеки бы со сам сек, блядь, как не дрябим экрана. Na ir sveiki visi, sveikinasi vėl aš Mindė ir mes grįžtam šiandieną prie svarbaus video, prie unikalaus video. Ir mes žinokit, šiandieną pasiekėm 800 subscriberių, tai žinokit, chebra, žinokit, aš ką galiu pasakyti, tai žinokit, jums didelis dėkui, jeigu mes augsim iki 1000, žinokit, aš parodysiu visą savo gaming setupą. Ir dar žinokit, žadu su kolegom kuo daugiau pridaryti video. Tai žodžiu, ačiū už tuos 800, tai žodžiu, lekiam prie video. Tai va, chebra, žinokit, mes pradėjom nuo famo ir pabaigėm iki mariaus. Žodžiu, o apie save aš dar galėčiau dar pasakyti vieną dalyką. Tai mes pasiekėm 800 subscriberių. Žodžiu, aš turiu, žinokit, netgi screenshotus visus, ką aš turiu, galėsiu visus jums susiųst. Žodžiu, nuo pat 100 subscriberių iki pat 800 subscriberių, tai galit matyti mano visą intro, žodžiu, famas iškarpys, tai chebra žiūri. Na ir žinokit, mes šiandieną užduosim pirmam famui klausimus, na, famas irgi buvo. Na ir yra mūsų kolega, draugas, na ir jisai pagaliau pasiekė 100 subscriberių, galit matyti čia nais, aišku, tai chebra, žinokit, mes būtinai paspaudžiam jam subscribe, tai ir žinokit, klausimyną mes jam uždavėm, nes dėl to, kad, na taip, klausimyną, nes dėl to, kad famas, jisai pasiekė 100 subscriberių, jis tikrai nusipelnė klausimyną, chebra. Pirmas dalykas, ką aš turiu dar paminėti, tai kad paminėsim dar Mario Legion, kuris irgi 100 subscriberių turi ir daugiau nei 100. Tai, chebra, užduodam famui klausimus, nuo ko jis pradėjo YouTube'inti. Žodžiu, ir kas kaip viskas atsitiko, tai nuo ko pradėjo ir kaip viskas. Tai, jam žodžiu, chebra, pirmas klausimas iš ko būtų, tai famai, nuo ko pradėjai YouTube'inti? Nuo vieno tutorial, kuris buvo baisiai nekokybiškas ir aš jo nelaikau kaip vieno video, nes jį labai greit ištyrėjau, bet pradėjau nuo Fortnite streamų, chebra. Jeigu nematote jo Fortnite streamų, žodžiu, pačiam gale galite paimti seniausi patys, tai buvo PlayStation 4 streamai, žodžiu, man žinokit, jie patiko, žinokit, nu, bet nebuvo kai kuriuose garso, bet why not, viskas, streamas patiko. Tai, žodžiu, turiu telefoną antrą, tai, žodžiu, koks tau žaidimas labiausiai patinka? GTA 5, CSGO ir Minecraft. Klausimas, kiek laiko YouTube'ini ir kelintais metais pradėjai? YouTube'ini jau vien daugiau nei vienas su penki vien vienas su pusė gal blėt YouTube'ino jau vienas su pusė metų, pradėjau nuo 2019 metų. Su kokiu kompiuteriu pradėjai streaminti GTA 5? Žmonės, jisai turi žiauriai gerą kompiuterį, žodžiu, aфиgenas kompas. Ir jisai atsako mums į tą klausimą, tai GTA 5 pradėjau streaminti ant virtualaus kompiuterio. Tai reiškia, kad virtualaus, tai čia yra mano turi laptopas tasai. Ten kitoks jisai. Ir jisai mums atsako, GTA 5 pradėjau streaminti ant virtualaus kompiuterio. Spec. Jo, aš jums sakiau, kad specus. Tai Nvidia Quattro 5P 5000 ir 12 gigų ramo, tai seniai, žinokit, žmonės, 12 gigų ramo yra gana nemažai. Na, aš žaidžiau CS su 8 gigabaitais ir pas jį Intel Xeon 4C8T, tai žodžiu, chebra, aš nežinau, koks čia, na, gal ir gerai, jį užtenka. Ką planai ateity, kaip gausi 300-400 prenumeratorių, na, žodžiu, subsų, kitaip tariama. Ir jisai mums atsako, nelabai planuoju į priekį, bet manau išleisti savo pirmą dainą ant 400 prenumeratorių. Tai va, chebra, žodžiu,
Man atrodo, famas išleis dainą ant 400 subscriberių. Mes žinokit, mes laukiam. Man atrodo, mes tikrai palauksim. Tai gerai. Dar vienas klausimas bus čia, aišku, daugiau klausimų, Hebra. Tai va, Hebra. Mes niekada nepamirštam Marius Legion. Žodžiu, Marius Legion, žodžiu, mes ką galėtume pasakyti apie Marių? No, nors jo šį kartą nebuvo ir į klausimus nelabai galėjo atsakyti. Tai Hebra, žinokit, mes ką galim dar padaryti. Tai vienas dalykas, kas dar atsitiko, dar su Marium Legion, žodžiu, jisai streamint pradėjo. Streamint pradėjo nuo seniausių, pačių seniausių gerų laikų, žodžiu. Jei Marius, žinokit, sakė, jeigu pasieks 200 subscriberių, žodžiu, jisai pradės kurti video, žodžiu. Bet mes su Marium sugebėjom išleisti vieną video, kurį, žodžiu, mašina nukrito nuo tilto, tai galit matyti dabar. Skraidyti dosą. Oi. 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 Tai va, Hebra, žinokit, taip, mes jam padarėm per jo kompą, jo kompiuteris yra Acer, kompanijos Acer kompiuteris ir 4 GB RAM, blemba, man tai jisai patiko ir rekorderis, tai skrynių rekorderis yra, na ir sandrezas eina, traukia ir 60-70 FPS. Apie Mario. Ir žinokit, jisai jau pagaliau turi 172 prenumeratorius. Pakritę buvo ir nu, Hebra, padedam jam iki 200, tai viskas.